O jūsų mėgstamiausias bendravimo būdas yra, dispėjų, netriukšmingas klubas? Ne, bendrauti, tai neaišku, iš kur ta energetika, bet dažniausiai žmonės bendrauja virtuvėje, nors tu ką. Virtuvė sugeba kaip erdvė prašnekinti žmonės. Bet, na, aišku, tai įdomu labai įvairiose erdvėse pasikalbėti. Kiekviena erdvė irgi diktuoja pokalbio toną. Apskritai, visa aplinka, kai kalbė, atrodo, lieki dviese su žmogumi ir aplinka tarsi išnyksta, bet iš tiesų tai net jei paliksi įjungtą radijo stotį ir joje keisis dainų nuotaika, tai gali pakreipti ir pokalbio temą į visai kitas teritorijas. Tai. Mhm. Jūs savo erdvę kokią turite? Ji yra prigrūsta jūsų asmenybės atributų, daiktų, kažkokių plokštelių, nežinau, gitarų, fortepijonas, kilimas persiškas ant kilimo, ant sienos. Na kaip, aš mėgau daiktus, nes jie duoda daug tokių, kiekvienas daiktas sukelia kažkokias asociacijas ir todėl, na, tokia erdvė įkrauna įvairią energiją, tiesiog visą tavo tarsi išpildo asmenybę ir pratęsia tavo atmintį daiktai, bet kita vertus dabar nusprendžiau daiktų daryti apsivalymą ir atsisakyti daug daiktų. Ir galbūt vėlgi dėl tų pačių, dėl to paties įvairovės poreikio. Nes jau patyriau buvimą daiktų apsuptyje, dabar dalies jau atsisakysiu. Paskui, kai atsibos tvarka ir sterilumas, vėl rasiu būdą visą tai sujaukti į, kaip aš vadinu, kūrybinę netvarkę. Tai iškart viską pateisina. Mm-hmm. Oi, labai smagu gauti patvirtinimą, nes ir aš, užklausdamas apie daiktus, galvojau, įdomu, mano minimalizmas, kuriame aš dabar tiesiog išsivaliau, kad man užtenka. Ha, ir ko, viskas. Net automobilio neturiu. Ha, kaip gerai, ir net nenoriu. Oi, tas išsivalymas labai gerai. Gal kaita, man būtent ta. Pabūti be daiktų. Gal po to užsimanysiu. Na taip, gyventi visą laiką MacBook'o salone irgi nenorėčiau. Ne, tai čiagi viskas yra eiga. Sukas yra tai. Kaip ir žmonės kažkada pavargsti nuo jų ir nebesinori jų. Tiesiog atstokit nuo manęs, palikit mane šiek tiek vieną. Beje, mėgstat būti vienas? Moku būti vienas. Vienas. Manau, na vėlgi, reikia rasti laiko ir vienam pabūti. Rasti laiko susitikti su kompanija ir rasti laiko susitikti su vienu žmogum atskirai, nes tada vėlgi tas pokalbis daugiau yra tavo kontrolėje ir jis nėra tiesiog komentavimas dalykų, tada jau leidėsi į tokį gilesnį pokalbį, nes tiesiog vien jau natūraliai esant dviese su žmogum tau ateina dažniau eilė šnekėti. Ir kai šneka du žmonės, tai didesnis nuoseklumas pokalbio. Tema toliau išvystoma yra nei kelių skirtingų žmonių, kurie labai greitai temos paklodę gali nutemti į savo pusę, pakreipti temą visai į kitą kampą. Du žmonės dažniausiai šneka giliau, nuosekliau ir nueina
toliau savo pokalbių labirintų. Va čia jau šitos laidos metafora bus. Mhm. Pokalbių labirintai.